2011 m. rugsėjo 18 d. gana pompastiškai surengtos tik ką rekonstruoto Tauragės miesto Vytauto stadiono atidarimo iškilmės. Būta daug gražių kalbų, tikėtasi, jog pagrindinėme Tauragės stadione bus rengiami net tarptautiniai futbolo bei kitų sporto šakų turnyrai. Deja, dar iki stadiono atidarimo nemažai kalbėta, kad futbolo aikštės veja nėra itin kokybiška. Stadiono rekonstrukcijos darbus vykdžiusios uždarosios akcinės bendrovės projektų centras atstovai tuomet tikino, kad veja neilgai trukus ar bent kitų metų pavasarį tikrai atsigaus. Apmaudu, bet taip neįvyko. Visi, ko ne dvejus metus trukę bandymai atgaivinti aikštės veją, buvo nesėkmingi. Dabar rasti kaltininkų sudėtinga. Kalties dalį turėtų prisimti darbus čia vykdžiusi bendrovė projektų centras, ko ne visą žiemą saugojusi įsigytąją dangą po atvirų dangumi. Neaišku, kodėl įprastai įrengta aikštės danga akis užmerkė ir objektą priiminėjusi valstybinė komisija. Na, mes galėjom tik išreikšti savo nuomonę, kad yra netinkama, o kad suderinti kažką, tai mes tokios galimybės neturėjom, kadangi aš tai nebuvau komisijoje prieimimo ir buvo specialistai, kurie vertino tą dalyką, prašė, kad būtų padarytos topo foto nuotraukos, bet tiesiog buvo pateikti pamatavimai skaičiais, kurie, na, komisijai tiko ir jinai pasirašė po pridavimo aktu, kad, na, sakykime, tinkama ta veja, bet jinai iš karto matės, kad tikrai netinkama ir netinkama naudojama. Na ir tada prasidėjo jūsų, kaip sakoma, vargo dienos, nes jūs, kaip sakoma, sporto centras turėjo čia prižiūrėti tą veją. Kokie buvo bandymai vis tik atgaivinti tą veją? Kažkokie tai buvo, aš mačiau netgi, čia dirbo žmonės. Visų pirma, tai buvo pirmoji klaida tai, kad nebuvo projekto numatytas drenažas. Kita klaida, kad nebuvo numatytas laistymo sistema ir mum tom pajėgom, ką mes turėjom, sakykime, skirti pinigai stadiono priežiūrai, nes čia reikėjo jau, na, praktiškai 100% trešti, ieškoti galimybių derinti su specialistais, kurie, sakykime, būtų gal dar padėję mum tą veją atgaivinti. Bet mes tai mieste neturim tokių specialistų, o tuo labiau sporto centre. Kiek įmanybėmi savo jėgom mes bandėm čia gaivinti, bet paskui metai praėjo ir matom, kad niekas nesikeičia. Buvo aikštė aeruota, buvo trešta, kiek įmanoma, na, tikrai buvo labai prastos laistymo sąlygos ir, sakykim, gal ir tas kažkiek tai prisidėjo prie to, kad žolė tiesiog, na, matėsi, kad jinai neturi jokios gyvybės ir kuo tolyn, tuo jinai nyko ir paprasčiausiai nunyko. Šią vasarą Lietuvos futbolo federacijos licencijavimo skyrius nusprendė, kad pagrindinio Tauragės miesto stadiono aikštės danga netitinka šalies A lygos klubams keliamų reikalavimų ir uždraudė Tauro komandai čia žaisti namų rungtynes. Mūsų miesto futbolo komandai leista rungtyniauti senajame miesto stadione, kuriame įrengta dirbtinė danga. Kadangi įsitikinta, jog aikštės vejos atgaivinti nebepavyks, praėjusią savaitę Vytauto stadiono veja išvagota kultivatoriais. Tad dabartiniu metu pagrindinė Tauragės futbolo aikštė primena suartą bulvių lauką. Paskutinis lašas buvo tas, kad šiemet Liepos mėnesį Lietuvos futbolo federacija prašiausiai pateikė savo verdiktą, kad negalima šitokį aikštį žaisti futbolo varžybų. Ir ką beliko tą, kaip sakoma, tą aikštę suartę, ar ne taip, jeigu taip liaudiškai kalbant? Na, aišku, ne mūsų čia yra vienų sprendimas sporto centro, tarėme su valdžia ir buvo atvažiavę projektų centro atstovai, įvertino tikrai, kad aikštės kokybė yra bloga. Nežinau, čia viršūnių susitarimai turi būti, kaip derinti gal, sakykime, tas įdėtas lėšas, kiek mes esam suplanavę dabar čia įdėti atgaivinimui, gal jie kompensuos, jeigu nekompensuos, tada jau teks mokėti iš savivaldybės biudžeto ir tikimės, kad pavasarį iš naujo sėsim sėklą žolės, trešim, jau yra sutarta dėl laistymo sistemos normalios, kad, sakykime, pastoviai būtų laistymo, drėkinimo ir tikimės, kad ta žolė tikrai atsigaus ir mes tikrai galėsim dar čia matyti futbolo varžybas. Na, o jeigu realiai, vat, kaip sakomas, pavasarį pradėsit žolės atgaivinimo tos darbus,
Kada gali būti realiai pradėtos šie rungtynės, sunku veikiausiai pasakyti. Matot, jeigu būtų nereikėję judinti grunto, tada šitas visas reikalas būtų galbūt jau galima būtų žaisti kitais metais birželio mėnesį. Bet kadangi yra gruntas pajudintas, jį reikia sutvirtinti ir priedo, kol sėkla įsišaknys, susitvarkys taip, kad gali būti, kad kitą sezoną mes paprasčiausiai dar čia negalėsim žaisti. Pavasarį vyksiantiems Vijaus atstatymo darbams rengiamas jau dabar. Vytauto stadiono darbuotojai jau išbandė savo įgį žolės laistymo įrenginį. Kol kas nemenka suma kainuojantis įrenginys nuomojamas. Radus lėšų, laistymo įrangą žadama įsigyti. O štai kiek kainuos aikštės grunto išlyginimo, tvirtinimo bei kiti vėjos atstatymo darbai, sporto centro vedėjas įvardinti nesiryžo. Tvirtindamas, kad ir visą kitą sezoną Vytauto stadione futbolo varžybų nematysime, Gediminas Sakalauskas ko gero teisus. Futbolo aikštės vėjos įrengimas ne savaitės ir dėja ne mėnesio darbas.